Sparti dviračių grupės susitikimą iš Klaipėdos. Pasveikinam vienas kitus. Hari Hari Bo! Ir Kauno atsidavusius. Hari Hari Bo! Ir šiandien bus tokia įdomi programa, aš galvoju. Pasistengkite atsipalaiduoti, kad nebūtų jokio oficialumo, kad būtų namų atmosfera tokia. Mūsų programa tokia, pačioj pradžioj mes padarysim arti ir bus kirtanas. Mane pačiau paprašė papasakot, kas yra arati. Ir, a paskui aš gal jums asmeniškai parodysiu, kaip daryti. Gerai? Arati ceremonija. Kažkur kirtamas puslaugas. Turiu pagal programą. Arati ceremonija. Arati reiškia prieš baigiant naktį. Ir kada naktį pasibaigė, žmonės ateina į šventyklą, ypač vidų laikais nebuvo elektro. Ir arati tai įvairių predmetų siūlymą ceremoniją aukščiausiam viešpačiui. Kiekvienas dalykas arati ceremonija turi didelį prasme, todėl kad viešpats yra visų energijų šaltinis, savo šaltiman, jam viską priklauso. Ir sakoma, yra pagrindinis grubius penkios energijos, bumir, apona, lova, juhka, mano, budirė, vačia, aham, karatijamai, bina, prakrit ir aš tada žemė, vanduo, ugnis, oras, eteris, tai grubius energijos. Ir protas, intelektas ir netikras egas yra trys energijos subtilus. Ir kada mes atliekom ceremoniją arati, mes siūlom, arati taip pat reiškia aplinkui. Reiškia, tai parodo, kad viešpats visada mūsų gyvenime centre. Kiekvieną dalyką, kada mes siūlom viešpačiui, tai parodo, kad mes laikom viešpatį savo centre visada. Ir siūlom įvairius elementus. Pavyzdžiui, pačioj pradžioj mes siūlom smilkalą. Smilkalas yra kvapas. Smilkalas pas mus yra... Reiškia, žemė atstovauja viskas, kas yra kieta. Reiškia, ir pavyzdžiui, kada mes siūlom nusinaitį ir gėlytį, tai mes tokiu būdu pasiūlom viešpačių visą jo energiją žemę. Kada mes siūlom vandenį, tai mes siūlom vandenį viešpačių energiją. Kada mes siūlom ugnį, tai ugnies energiją siūlom. Ir iš visos parafernalijos ugnis skaitosi pats svarbiausias, jis apšviečia. Ir anksčiau, kada nebuvo ne elektra, ne ką, žmonės ateina anksti iš ryto ir dideliam lampadam, kada pudžiarį daro arati viešpačių, apšviečia viešpačių. Kitaip sakant, prieš naktį arati, kada tamsa, naktį reiškia tamsa, ir kada apšviečia viešpatį, praktiškai mes pamatom viešpatį, kad mūsų neišmanimas turi dingti. Tai va, kada mes aukojom čamarą, tai iš jako odėvos, vieną žodį parodysiu paskui, tai reiškia, mes orą aukojom aukščiausiam viešpačiui, smilkalą irgi aukojom viešpačiui orą. Ir kada mes pučiam kriauklį, tai eteris, reiškia eteris, dar viena viešpatės energija. Kada mes darom visą tai su emocija, todėl kad emocija yra proto funkcija, tai mes siūlom savo protą viešpačiui. Kada mes lenkimės po arati, tai yra netikro ego. Ego paprastai yra tapatinimas. Kada mes lenkimės, turi būti tinkamas nusilenkimas. Visada, kada žmogus lenkėsi, jis turi rankos dėti taip, tai praktiškai jis turi įsivaizduoti, kad lėšiasi prie pėdų viešpačiui. Ir tokiu būdu mes pripažįstam, kad aš esu viešpatis tarnas. Kitaip sakant, ego, nes ego reiškia tapatinimas, aš tapatinu save su viešpačiu tarnu. Ir pats pudžiari reiškia atstovauja intelektą, kada jis stovi. Iš tikrųjų, pats pudžiari yra atstovas visų susirinkusių vaišnavų. Jie parinko jį, kad jis atstovautų ir siūlytų visus elementus aukščiausiam viešpačiui. Ir intelektas, kada mes, intelekto funkcija, tai yra ryštas ir koncentracija. Ir mes koncentruojamės į garbinimą tikslą, kada tai irgi yra kaip emocija, mes koncentruojamės, mūsų koncentracija, tai atstovauja intelektą. Todėl arti ceremonija, jinai skirta tam, kad vėl ir vėl priminti mum, kad mes esame viešpatės tarnai ir viešpas visada centre, kada mes aplink viešpatį viską sukam, tai vadinasi arati ceremonija, kad aš apšviečiu akis aukščiausiam, visą tą ceremoniją. Todėl
Viskas vėdų kultūrai turi labai gilį prasme, tylaka, drabužiai, viską turi labai gilį prasme, tiesiog kartais mes, nu, nežinom šiką, pavyzdžiui, viską turi labai gilį prasme, tai ceremoniara, tai apšyčia mum akis ir pažalina iš neišmanimą. Tai dabar mes turėsim ceremoniarą, tai prašom visi atsistoti.